Tai sveiki susirinkę šią pamoką. Kalbėsiu apie sneikus, pinus ir visą puolimo idėją. Tai va, sneikas prasideda nuo pasistatymo kamuolio, kuris yra front pino pozicijoje. Pasistatyti svarbu tvirtai, kad jisai neiškristų. Ir prieš pasistatant visą reikia pasitikrinti. Ir jisai tvirtai stovi. Tada ranka iš karto po pasisakymo gali išpliauti iki maždaug vidurio rankenos, ant riešo. Ir tada pradžia mokytis to yra brushing kamuolį. Pirmyn, atgal, pirmyn, atgal, pirmyn, atgal. Nes yra tam tikros opcijos, galima mušti ilgą sneiką į kraštą vartų, galima mušti ilgą sneiką į save į kraštą vartų, galima mušti trumpą sneiką ir tiesų. Tai jeigu ilgą sneiką mušti, tada reikia brašinant kamuolį. Maždaug šitoj pozicijai kamuolys yra čionai, nuo savęs ir smūgiuoti. Maždaug brašinį. Toj pozicijai traukimas vyksta, svarbu traukti kamuolį, kad jisai redėtų tiesiai, ne kažkaip kampu, kaip daugam gaunasi, kad jisai nueina šitai. O tada gaunasi kažkoks kreivas arba nepavykęs sneikas. Tai va, pradžia yra pasistatai kamuolį, ranka ant rankenos tvirtai ir spaudimas vyksta tiek rankenos į kamuolį, tiek į tą pusę, kad kamuolys nepabėgtų kaip brašinė. O ranka pati turi būti šiek tiek atpalaiduota. Ant smūgio pradžios arba įtempi ranką. Čia labai individualus dalykas ir kas kaip išmoksta, tas kaip muša. Ir patrauki kamuolį ir smūgiuoji. Į vartus, specialiai į save. Brašinį ir žiūri, kaip gynėjas ginasi. Svarbu skaityti jo gynybą ir arba gali skaityti, tarkim, jeigu tu pasiruošęs smūgiuoti į save, tai taikai, kol gynėjas palieka tam tikrą vietą, į kurią tu nori smūgiuoti, tarkim, dabar bus į save. Tai jeigu jisai ginasi šitaip ir matai, kad kaitoja su šitu gynėjų po pozicijas, tada atskaičiuoji, kada jisai pakeičia vartininko vietą ir maždaug čia palieka laisvą vietą, tada tu atskaičiavęs tiesiog patrauk ir muši. Kitas dalykas apie stovėseną. Svarbus dalykas prieš sneiką mušant, kad pasistatai kamuolį ir stovėti ne taip, kaip tu pradėjai žaisti, kad šitaip aš dabar turi prieš smūgį atsistot patogiai ir į kovinę būseną. Tai pasistatai kamuolį ir atsistoji maždaug 45 laipsnis į stalą, į vartus ir ranka maždaug negali būti kažkaip šitaip arba nutysus kažkaip, jinai turi būti maždaug 90 laipsnių kampu, kad jinai tvirtai jausis. Ir neįsitempt. Ir nežinau, Vytą pavyzdys, gal panos. Aš nežinau, Vytas neįvų. Tai bet apie pagrindus. Stovėsime ranką. Čia daug kas sako, kad neturi ranką apsivinioti aplink lazdą. Ne, tai čia kaip kas muša, sakau, jeigu tu pradėsi mušti taip, kaip kažkas muša ir jeigu tu taip išmoksi, tai jau čia. Tai jeigu tau taip išeina mušti, tai tu taip ir mušu, bet aš mušu, kad ranka tiesiai, tada kažkaip patogiau. Ir tiesiog patrauki ir smūgiuoji į pirštus. Turi ranką nueiti nuo riešo, smarkiai į pirštus atitrenki. Tai smūgis stiprus gautus, nes būna arba jeigu tu netrenki pirštus, nuslysta, arba, nežinau, kažkas darasi. Ranką, atsistoji tvarkingai
spaudi į tą pusę lazdą ir tuo pačiu taip. Ir prieš patį smūgį atpalaiduoji, trauki ir muši. Nuo savęs yra kitas dalykas, nes atsiranda recoilas, kuris išlygina kamuolį ir jį padaro ne kampu. Jeigu tu be recoilo muši taip, bet tu pramuši kamuolį, ta prasme, smūgis vyks nepaliečiant kamuolį. Arba jis kreivas nueis. Tai va, vėl brašini ir jau prieš traukiant, tu sugrąžini lazdą. Šitaip ir sugrįžimu tu muši vartus, kad jisai pasiekęs tam tikrą vietą, ten, tarkim, ilgam sneik, tam tikrą vietą pasiekęs, jisai ten ir šaudo. Ir nepamiršti reikia tiesaus, jeigu, pavyzdžiui, tu skaitai gynėjai ir matai, kad jisai ginasi, kraštus tau gina, nes tu ten pastovi muši, tada tu jį gali išgąsdinti, tada jisai pradės ginti tiesų. Tada pradeda ginti tiesų ir palieka kraštus. Tada gali vėl į kraštus mušti. Yra trumpas sneikas. Jeigu jisai gina kraštus, bet dažnai gina ir tiesų, tada tu gali trumpą mušti, net jeigu šitaip ginasi, gali trumpą mušti nuo savęs, gali ilgesnį mušti save. Reikia skaityti gynėją ir neskubėti, svarbiausia, 15 sekundžių. Turi puolimą, 10 čia, 15 čia. Ir tiek apie sneiką turbūt. Ir va, taip, muša, tai va, mokslo būna pasivisą. Tam ir tu tiesiog muši. Daug kas muša nuo tam tikrų vietų riešo. Kažkas... Čia irgi priklauso nuo koks ilgis yra delno rankos. Jeigu jis trumpas, tai muša nuo aukščiau. Jis nepaliausia, neapsisuks pilnai. Tai arba tu gali mušti nuo pat... Daug kas mėgina, tarkim, pradžių net nuo pagalvėlių delno mušti, tai yra neteisinga. Tai dedi ant riešo, kaip tau patogu, čia jau reikia pačiam atras. Gal tau čia patogiau prie tos vietos, gal čia. Daug kas muša nuo čia net, bet tada jis ir svarbus ir jisai... Mes gal ne toks... Aš nežinau, kaip pastatai būna, nebijoti paleisti rankinas. Būna, kad pastato, kada paima ir drožia žemyn ranką. Pastatai, paleidęs, tai ranką. Nėra problemų. Ne, tai visada prieš pasistatęs ar imdamas minutinę pertraukėlę, kai jau matai, kad jisai negina. Visada patikrini, ar jisai tvirtai stovi, leidai ranką, jeigu jisai stovi, tai viskas gerai, jis nepalėks. Labas. Pasistatęs kamuolį, pažiūri ir tada jau, pradžia yra, kad atrasti savo riešą, nu aš nežinau, savo poziciją, kaip tau patogiau ir stovėsina ir pati pozicija riešo ant rankinos. Jeigu tau patogiau taip, tada tu pradžia ne nuo mušimo prasideda, o nuo 1, 2, 1, 2, 1, 2 ir tada vis greičiau, tiesiog patrūkti. Gal... Tada jeigu pirmi tavo visi, čia pasidedi ir tada žiūri, kur tau baigėsi. Jo, pradžią gali tiesų bandyti mušti, jeigu tu nuo čia. Tai jisai praktiškai toks irgi teisingas ir visoks kitoks, bet paskui jau, kai pramoksi sneiką, vis tiek pradžioj tu išmoksi, tarkim, aš išmokau net nesimenu, turbūt kažkokį tokį, ar kažkokį, bet paskui galiausiai visai naujas atsiranda užsitirtinį, vienas lenkas pasako, kad gerai pakelti nykštį, jeigu muši nuo savęs arba jisai ir nykštį pakelęs, tu iškart galvoji, jisai tiesiai eina ir iškart turi galvoti prieš mušant sneiką, kad prieš mušant, jeigu tu jau nusprendė, kad muši nuo savęs, nes jisai man tam dažnai palieka, turi galvoti, kad aš paleisiu kamuolį tiesiai ir viskas. Čia mano pagrindinis dalykas paleisti kamuolį tiesiai, kad jisai riedėtų tiesiai tiesiai trajektoriją, ne kažkaip šitą, nes jeigu taip visi tada sakau, visokie kampai prasideda ir toliau. Tada tu pradedi taip, pasumti ir apsumti. Galima dar šiek tiek detaliau apie tą nykščio poziciją, tu jį tiesiog atlenki, ar tu jį dar kažkaip įremi? Ne, jeigu taip padedi, jeigu taip ranką, tada atlenki ir viskas. Atlenki nykštį. Tokiu būdu gaunasi, kad tvirčiau dar tikriausiai ir laikosi ta ranka, kad įsiremi taip, ar ne? Tvirčiau šiek tiek, bet kartais man tai trūkdo šitą didelę pagalbę, kurią turiu ir todėl aš labiau taip laikau. To nykščio nekeliu, man taip daugiau. Kas dar čia? Ta sneika. Tai opcijos jos yra, reikia tiesiog skaityti, neskubėti, jeigu išmoksi sneiką, tai jeigu aš išmokau dabar ilgą sneiką, tai aš visą laiką jį ir mušiu, tada gynėjas išskaitys iš to, kad tu visą laiką muši tik ilgą sneiką, ir tu tiesiog moki. Jeigu tu puikiai moki išlaukti, tada tu muši išlaukęs ir tau gerai, tu laimi, bet jeigu tu tik tai yra, aš dabar mušiu tai, ką moku,
tada tu turi žiūrėti, jeigu jisai tau dengia šitaip, tada pradžioje geriausia iš viso įmušti tiesų, kad jisai pradėtų tau dengti tiesų ir paliktų kraštus. Jeigu jis tau palieka kraštus, muši kraštus, jis tau vėl šiek tiek palieka vidurį, vėl bandai vidurį arba gali pagazinti. Ir žiūri, kaip jis reaguoja į tavo gazinimus. Jeigu jisai ginas taip ir tu pagazini, tada jisai galbūt nušoka į vieną pusę ar ten į kitą pusę. Ir tada tu gali pagazinti, tada ir svarbu neskubėti mokintis. Ir pradžia yra brašymo. Arba galima daug kas muša iš vietos, bet čia jau paskui. Iš vietos ir prieš patys fiksuoju. Ir pasistatymas, jeigu turi čia kamuolį, nebijot, tvirtai pasistatai ir bandyti pasistatytis iškart prieš vidurį, kad turėtum lygiai tiek pat mušti į save ir nuo savęs. Yra žmonių, kurie muša iškart nuo čia, tada tu gali mušti arba nuo savęs, arba trumpą į save, arba vidutiniškai į save, arba ilgai į save, arba labai ilgai į save, arba labai ilgai į save. Tai bet čia sunkiau ir aš nežinau, tu gali nuo ten nueiti ten, vaikščiodamas kažkaip bandyti padaryti. Tai jau. Kokie būtų patarimai tiems, kurie nori pradėti mokytis? Kaip jiems pradėti treniruotis, į ką atkreipti dėmesį ir kokie būtų žingsniai to mokymuose arba treniruotės? Nežinau, aš visada treniruojuosi, aš pasistatau kamuolį. Tada suspaudžiu. Žiūriu, kad jisai taisyklingai. Po kokius, nežinau, 50 kartų į vieną pusę, 50 kartų į kitą pusę. Į vieną, vis, muši, su kažkokiu tai brašinimu. Reikia nepamiršti brašinimą. Ne tai, kad iš karto pasistatau kamuolį ir iš karto mušu, bet stengtis įsivaizduoti, kad gynėjas ginasi. Aišku, tu iš karto pasidaręs taip, kad tau mušti į save ir įsivaizduoti, kad gynėjas ginasi. Brašint. Ir ant tam tikro momento mušt. Gali netgi turėti savo sekundę, jeigu turi 15 sekundžių, gali visą laiką mušti ant 12 ar 14 kažkokį intervalą pasirinkti. Nes nereikia skubėti, 5 sekundę, 3 daug kas muša. Taip lengva išskaičiuoti. Tai va, tas pats ant savęs. Ir taip, kiekvieną dieną, ar ten, kada treniruojasi. 3 valandas, 50 į vieną, 50 į kitą. Ir jau po kokio 500 smogų, tai 10 treniruočių kokių, jau mokėsi puikiai sneiką ir galėsi vykdyti. Paskui jau, kai pramoksti sneiką visada treniruotis, geriau, aš bent pradedu iš pradžių 5 apšylių ir paskui, kai muši sneiką kokį, tai prasivarai, tada iškart pratinės prie pasistatymo, pasistatai ir muši. Sneiko pradžia mokslas. O, paklaus, sneikas visada jis eina tiesus, jis negali būti kaip nors šono eiti. Ne, tai yra opcijų, tu gali tiesiai. Pradžioje jo, kai pirmą pamačiau sneiką, tai aš visą laiką iš gynybos pasisakydavau, tada nuleidi ranką ir muši. Nes nežinau, kad įmanoma yra patraukti. Bet sakau, jeigu tu nori trumpam patraukti, turi, va, tam brašinimas ir yra. Brašinį, ir jeigu tu nori ilgą mušti, tada tu turi būtinai nuo šitos pozicijos, jeigu į save. Kad kamuolys kuo toliau ir greičiau nuriedėtų į save. Bet tu trajektorija pati kamuolio įimti. Kamuoliukas įstrižai, galite atvesti kitas. Jo, gali. Čia tada tam reikia nenaudoti, tarkim, rikovo, nori nuo savęs mušti. Jeigu lėtai žiūrim, tai pamuši, jisai šiek tiek. Va, dabar skersas. Tiesiog, jeigu tu pataikai kamuolio šitą vietą, kraštą, tada jisai skersas. Jeigu tu pataikai mažiau į kraštą, tai jis mažesnis skersas, bet taisyklingas sneigas yra, kai tu pataikai tiesiai, jisai eina tiesiai. Tai tam reikia rident šitokį būdu. Skersas turbūt prognozuojamas yra pačiam. Ne, jeigu tu išmoksi, tai jisai taip pat išmoksamas tiesus sneigas, toks pats yra ir skersas. Ir nereikia jaudintis dėl to, kad tu muši skersą ar kažkokia, aišku, tu ten atsiprašai, jeigu tai buvo netyčia, jeigu tyčia, tu parodai, kad aš tokį moku. Tu taip dar labiau sužlugdai priešininką, nes jis galvoja, kad dabar jis mane skersai sušaudys. Nors tokio ir netyčia buvo. Sneigas jis yra procentalus, nes kad ir tu jo nemoki, tu kartais dažniau įmuši negu kad moki, nes dažniausiai atsistoji vienoje vietoje ir apgina. O sneigą tu gali mokėti tik vieną pusę mušti. Ir išlaukęs
išlaukęs gynėjo pasitraukimo kažkokio, jeigu jis įginasi šitai. Ir dažniausiai, arba gali net išlaukti visada, gali išlaukti tiesus. O jeigu neišlaukti tiesus, tada išlaukinėk į save, jeigu tu moki save. Ir tiesiog išlaukęs executing smūgį. Dalyvauti turnyruose reikia tikriausiai. Oi, tai čia turbūt didžiausias patarimas visiems naujokam dalyvauti turnyruose. Prisižiūrėti visokių smūgių per tarp mačų į treniruotis, klausti pažangesnių žaidėjų apie smūgių ypatybės ir drožti, treniruotis ir laimėti. Tai tiek apie Sneiką.